užmušiu kažką, kur jo. I run New York City! I'm a fucking pimp! Aš galvoju, čia aš. Ir tu nori, kad pas tave ateitų daugiau žmonių kontaktų vakaras. Šį kartą negražu su tušiom rankom, tai jam ananasas, aš manau, kad tiks. O jai gėlė turbūt tiks, kad geriau sektųsi. O dar Agnė, jeigu žiūri šitą vlogą, tai dabar važiuojam tau dovanos atsiimti gimtadienio progą. Galvoji, kad mes pamiršom, ko tu ten labai norėjai. Labas. Ačiū tau labai. Ačiū tau. Oho, palauk. Tai viskas ok, mes visiem perpakuosim. Ačiū tau. Sakė, dar neatėjo Silvija. Atėjo. 1, 2, 8. 1, 2, 8. Tualeta 1, 2, 8. Jo. Galima žaisti? Taip. Tik atsakės, kokią ten nutrenkti. Aš galvoju, čia aš. Jūsų žiūrėkia trys, o gėlė viena. Anumasas tai iš vis. Bet čia tai geras. Čia tas geriau sektusi, negu praeitą šeštadienį. Nu. O kur, ką ananasai teikti? Tai nežinau. Kur tas gerai? Ai, dar 4 valandą tik tai bus. Mes čia kol kas mergaičiškai prasižiūrim. Tas pelėdinis visas. Pelėdinis? Bet pas jūs tai šiandien iš viso. Pelėdinis. Kas buvo praeitą kartą, tai čia? Tai čia. Nu. Jūs dabar taip galėsim gerti. Laužas, laužas. Gerai, visok, nemaišau. Gerai, viskas, mes tik tai prasižiūrim dar kol kas tai. Gerai, reikės dalintas su Kotrina. Ai, neįvyšinė dalykoje? Jo. Dabar, kam turiu apie Kotriną. O čia svečių priimamas. Ir dabar praleidu kitą. Bet apie otį tikrai praleis. More than you know. Here's Johnny. Einu, aš gal kartu nesilda, man atrodo, reikia pasitikti. Tai mes pasitiksim. Aš šiaip galvoju, kad po praeito kartu manęs... Sveiki. LRT negaili. Bet aš paskatinamas. Draugai. Balsu. Reikia rankinamas. Reikia tą anamą. Ne, tai man tik nereikia, man tik reikia. Nu tiesiog, tu pradėsi vat man šiandien, žiūrėk. Pala, tu pradėsi? Na. Galvojom kažką naujo padaryt. Negazinti žmonių, nes jau tviltis, ne, jis statistas per repeticiją. Jis kaip tik labai džiaugiasi, čia būtų... Ne? Vėl, pažiūrėkti šitą katlį, aišku, kad jis jį nori. Aišku, tai filmuok per repeticiją. Pasimkite repeticiją. Ir pasakyti, kad tai yra buvo. Nu, tipo, kaip buvo. Rankas, ranka. O daugiau čia bus įrintis. Jo.
Ir tu nori, kad pas tave ateitų daugiau žmonių kontaktų vakaras? Taip. Bet čia kažkoks labai senovinis, žiūrėk, jis bet žinai, čia kai žmonės turbūt, bet čia korgas. Kai žmonės žino techniką. Kai žmonės žino techniką, tai turbūt jiems nereikia naujausių technologijų. Čia ne korgas, čia Džekas Russellas. Kas? Yra šovės, tai korgis. Tai žino, kuris daiktas yra geresnis, nebūtinai naujesnis. Kokį iPhone nešioji? 10, ne? Na tai, kai žmonės mažiau apie technologijos domysi. Ištrauk savo dvai. Holy shit. Vežiuok stiklą susitvarkiai. Papasakau, kaip buvo duštas pas tave, sudaužytas. Tik pasikeičiau. Voilà. Jis pas tave pasikeičiau. Kung Lao wins fatality. Mes turim laiko papasakosiu jums, kad sekančią savaitę pasirodys video pagaliau. Tas video, apie kurį jūs seniai klausinėjat, neminėsim to vardo, to vokiško trijų raidžių vardo. Iš tikrųjų, mes turim jums dar PlayStation 4, norim jums jį pralaimėti, taip kad sekit naujienas, būtinai dėkit nykščius į viršų, būtinai prenumeruokit kanalą, greitai 30 tūkstančių, kada bus 300 tūkstančių, iš vis bus dovanų liūnos, taip kad, draugai, nenusiminkit, viskas bus ok. Mes galime ir pavalgyti, ką nors. Aš dar tau esu skolingas. Už reklamą? Už reklamą, aš nemokamai viską darau. Už sušius dar? Už sušius dar, einam. Jau valgys dabar visą valgyklą, žinot, tavo sąskaitą. Aš susikau, ne taip. Dar visą veidą, tu kaip pridau. Visą veidą supratau, kad tu kaip pridau šitas sąsilas, kažkur žinai. O tu patai savę? Panašus? Kur tu buvai? Žvaigždžių keliai nežinau. Ten kažkas mūsų vietą važiavo. Tai ko tai dešinė pusė? Tai išvykė. Kodėl? Mūsų vietą važiavo, ten ananasas turi būti. O, parodė savo tikrai veidą. Čiki laikas. Sir, Matonis. My dear friend. Labadiena, štai va. Čia jūsų telefonas Matonė. Jo, jie, sakė, 24 valandas per parą, 70 per savaitę. Dabar žinai, kaip vadinsis, Eurovyža kitais metais prie Karbauskio. Gerai, prieš šitą kultūros komiteto pirmininkas. Gerai, na padarom dar vieną, tokį dar tobulesnį. Labas vakaras. Labas vakaras ir reveransai jums, televizijos žiūrovai, susirinkusiems prie televizijos ekranų. Čia ir vėl didžioji Eurovizija LRT kanale.
Na, nes interviu neima kokio. Everybody speaks digital language. Taip, ne taip reikia taip, bet taip. Trečias numeris. Jaudinis? Tai aišku, bet smagiai taip. Svarbiausia, ko nors nepamiršti. Atink. Ir žodžiu. Pabaiga mielai, gražiai. Bet pabaiga kaip tik? Ne. Ne, ir galiu susakyti savo uždainuot, plunkštai, gražiai, ne, kad neužvaryt, žinai, vien energijos visiškai, nes ten tokia biškai kita nuotaika ateina. Tai vat, kažkaip čia. Nobody sees, nobody's here. Your mind always lets you go. It comes and shows more than you know. And now, how does it feel under your skin? Possessing me, your mind won't let you go. It comes and shows more than you know. Think this running time, nobody sees, nobody's here. Your mind won't let you go. It comes and shows more than you know. Šio pasirodymo numeris. Jo, labai gerai. Šio pasirodymo numeris 03. Balsuokit už juos. Nu, komisija. Ai, nu jo. Nu va, kažkas tai dainuoja. Friko, svarbiausia, išgirdau. Na, šį kartą buvo tūsas. Bet šį kartą žymiai vėliau. Nu, vat energija, nu visiškai kitaip tada. Visiškai kitą energiją, žinau. Visiškai kitą energiją. Kita energija, tai gerai. Bet palyginus su pirmu pasirodymu kažkas, suprasme, energetiškai pasikeitė? Muzonas. Muzonas, jūs pasipakeitėte, ne, papilnėjo. Papilnėjo, labai nekeitė, bet papilnėjo. Ką kitam kartai padarysim? Atsiprašau, sumakalavau. Ne, ne, kalbai, jau vaikai. Turėjai taip pasikėtę, ne? Viršui, tu žiūrėjau. Ką? Klausyk, turėjai taip pasikėtę, žinau. Kaip? Wow. Ar nieks nerūkot aikuso? Ne. Tokio žodžio nežinome. Užmušiu kažką, kur jo. Kas rūkot aikuso? Kas turi aikuso? Galvą, kur mes valgome? Tai dabar, kur prisiliečiu, su rūžavai. Jau pabėgat? Ačiū labai. Ačiū. Number 3.